Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Prieš vietos Panathinaikos pritruko labai nedaug. Milimetro iki pergalės ten. Jūzas Šošiui, Šošis atgavo Olisevičiui, šis laisvas iš toli lygina rungtynių rezultatą. Svečiai gavo smūgį 42 taškų skirtumų, Žalgiris laimėjo tada net 106-64, o štai čia gražiausias epizodas. O čia geras perdavimas po krepšiu, kurį atlieka Arturas Ausijus, Viečeslavui Bobrovui, koks krytis Kauno sporto halėje ir Viečeslavo Bobrovo antra puolimo figūra. Brendas Deivisas, Udrikas su kamuoliu, veržiasi pirmyn ir gauna stogą nuo Nikitos Balašovo. Žaidžia ketvirtasis rungtynes. Komandos kaunietis, o čia Žalgirio komanda. Jau skubai į priekį, Beno Udrikas, puikus šansas, meta iš trijų taškų zonas ir metimas yra taiklus. Kas už tai? Dehensas Meniga atmeta kamuolį Fedorovui, Fedorovas pelno taškus. Žalgirio komanda stringa, Beno Udrikas į priekį, nu ar čia jau jokių variantų. Gali žaisti ir veidų į jį, o čia laisvas, laisvas Aronas Vaitas. Jūzas. Ir štai tokį metimą pataiko. Ir Akselio Tupano. Vasilija Micičius meta per Maniga iškeltą ranką, pataiko tritaškį metimą ir žaisdavęs po 26 minutės pelnydavo po 10 taškų ir atlikdavo po 3 perdaimus. Čia dar kartą meta Vasilija Micičius iš 3 taškų zonas. Žalgiris į senutėlę, Rubinė nešasi 14 taškų pranašumą. Ilgoja pertrauka. Maniga, Lisa Šošis prieš Martyną Sajų, šio užduotis tvarkytis su Kosovo krepšininku, bet dabar jau ir sėkmės pritrūksta. Vaitui, Džehensas, Meniga, greitasis puolimas, dar du taškai. Toji rungtynių dalis, ten sužaidus pusantros minutės trečiajame kelinyje. Šiauliai priekyje prieš Nevėžį trimis taškais, čia Žalgirio greitasis puolimas ir Kauno sporto halės tribūnose susirinkę žiūrovai vėl turi progos patriukšmauti. Dabar vieno tokio neišnaudoja, o greitasis pieno žvaigždžių puolimas. Jūzas ir meta per aukštai, iškeltas Brendono Deiviso rankas. Čia irgi pražanga siunčianti prie baudų metimo linijos Vasilija Micičių. Beisdami daugiau nei varžovai, 16 Žalgirio klaidų prieš 11 pieno žvaigždžių. 10 taškų skirtumų. Dabar Varnas visiškai laisvas. Ir pataiko. Tupanas 2 sekundės buvo likusios iki atakos pabaigos. Na pagaliau Akselis Tupanas. Džehensas Meniga sugrįžo į aikštelę. O čia Viečeslavas Bobrovas dominuoja po krepšiu. Iš jų rungtynių. Variantas yra pasistengti pralaimėti vienženklių skirtumus. Trevonas Jūzas prieš Akselį Tupaną. Viską padarė Akselis Tupanas ir atrodytų. Ir štai čia pieno žvaigždės. Ar tai perimto kamuolis? Pei, išmesti tritaškį Akselis Tupaną. Sil karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.